Лаба Игори! Лаба Игори! А то смотри, какие фокусы гаунаси. Отмажевову и уждарима. Слики. Кас мне не... Уштай отмажевову не лайку. И балюнас мяс буум перейтас две денас. Полукней. Полукней. И балюнас саки бутинай реке грижти, как рейтой, как вакар вакаре, когда планки че уждарима. И каче 11-12 ванда. Valentinui buvo pasakyta, kad prienuose 11 valandą. Tai jis ką, nuvažiavo? Turbūt. Ar nesusišnekėjomės? Turbūt. Aišku. Atskrido Panevėžys, Kensgaila prieina, klausyk. Nieko nežinau, nieko nežinojau. Sunku kas buvo paskambinti, jo. Nu, neįsivai... klubo... ne, aš ne... Jis paskiau, kodėl nebuvo į ant dviejų... Aš negirdėjau, kad Europos sąskridis ant dviejų. Eik, eik. Jo. Šitą tai žinom, mane kvietė, bet aš negalėjau, aš vadovau. Tai šitą įgūrį... Tai darbelis. Nu, aišku, Vygariu, tai sakau, ateikit į mūsų sąjungą, bent gausit informaciją, atsiūsim, kad va tokie renginiai. O taip... Nesuspėjo, Panevėžys nesusiorganizavęs, o Kensgaila nu, su charakteriu žmogus, jo, jis pyksta, kad jiem asmeniškai, nėra tokio dalyko jo, dabar, šiais laikais reikia, internete pažiūrėk, jeigu taip, nėra, tai paskambink ir taip, žino, taip, kokias, taip, kokias ten taip, vyksta. Žinojo, kad tai Europos čempionatas, tai tu paskambink, kada varžybos, kada uždarimas, kada atidarimas, čia žinai. Nu, reikia bendrauti, nebendrausi. Taip, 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 nu.